Panevėžietė Aldona iš mokyklos pasiima anukes. Kai dukra ir žentas dirba, jie rūpinasi mergaitėmis. Ir namo grįžusios mergaitės dažniausiai vienos nepaliekamos. Suviliotum turbūt kiekvieną vaiką galima. Mokom, kad nei tu nesusiviliotų nei saldainiais, nei kokiais žaislais, nei kompiuteriais, nei telefonais. Į namus iš vis liepiam nieko neįleisti, jeigu mūsų, sakykime, tuo momentu nėra. Panevėžio policija praneša apie naujus vagišių metodus, kuomet taikiniais tampa iš mokyklos grįžtantis vaikai. Juos susitinka pakeliui į namus. Ir tada pradeda mėgs kontaktą, prašyti žaidimų žaisti kartu, o vaikai nori draugystės, nori kompanijos ir tikriausiai pasiduoda įtakai. Po tariamų draugų viešnagės namuose dingsta kompiuteriai, telefonai, pinigai. Apie Panevėžyje siautėjančius vagišius mokyklų vadovai skuba informuoti tėvus ir vaikus. Reikia saugotis ne tik telefoninių sukčių, bet ir tokių sukčių, kurie įsibrauna į jūsų namus, apsimetę jūsų draugais. Penktokas pasakojo savo patirtį. Žaidžiau su draugais kieme ir prie nematytas vaikas ir sakė, gal norite eiti pažaisti pas jūs į namus, ten su kompiuteriu ar dar kažką. Mano tėvų dar nebuvo, tai mes nuėjome, ten pradėjome žaisti. Aš sakiau, gal nueisiu į kitą lėtą. Aš kaip jau ir pamačiau, kad jis ten pradėjo imti visokius daiktus, ten dėtis į kuprinę. 11-metis sako, kad naujasis draugas buvo vyresnis, tačiau tą kartą vagišius spruko nieko nepešęs. Būčiau nepamatęs, gal ir būtų išnešęs. O ką jis įdėjosi ten į kuprinę? Ten dėjosi visokius iš mane ten telefonus, visokius pakrovėjus, kas paranka buvo. Vagišiai prisistato tos pačios mokyklos mokiniais. Lengvu nusikaltėlių taikiniu tampa vieni namo grįžtantis vaikai. Vaikai nurodo 12-15 metų amžių, tačiau vaikai apie amžių nelabai suvokė, jų suvokimas dar yra kitoks, tai gali būti ir 18 ir 19 tie vaikinukai, tik jaunai atrodyti. Jeigu tėveliai turėtų galimybę, tai aš siūlyčiau pabandyti pasitikti vaikus iš atstumo stebėti, kas vyksta ir galbūt pamatys, kas ar prisistatė, ar priejo nepažįstami ir su vaikais apie tai kalbėtis. Panevėžio miesto centre esančioje Vilties progimnazijoje baigiantis pamokoms jau renkasi pradinukų tėvai. Ir atvežam ir pasiemam. Tiesiog yra sąlygos, kur palikti, yra sąlygos pasiimti, tai ir pasiemam. Nors kaip tik šiandien buvo pranešimas, kad užkabinėja vaikus, siūlosi pažaisti žaidimus, ateina į namus, kol vaikai žaidžia. Tiesiog apšvarina namus, tiesiog mato, atrodo, kad nėra aplamai saugu dar palikinėti mažiukus. Mokinam, sakom, bet tai, žinot, kažkaip tai nesusidūrėm su tokia situacija, paskui tai kažkaip tai labai siubingai. Berniukas reiškia visiem, viskas įdomu. Tai šiandien tai ten pasižiūrėti eina, tai sutinka šuniuką, tai paglosto šuniuką, jis viską turi žiūrėti, visą pakelį. Tai. Neramu vieno paleisti. Be abejo. Jeigu vaikas išeina iš mokyklos pats, tai tokiu atveju mokytoja žino, kad jinai jį gali išleisti. Jeigu vaikas neišeina pats, tai tokiu atveju laukia klasiai kartu su mokytoja. Yra pailgintos darbo dienos grupė, kur irgi labai glaudžiai su tėveliais bendradarbiauja mokytojos. Taip kad tas saugumas mes stengiamės užtikrinti saugumą pilnai mokykloje. Panevėžio policijos pareigūnams įtariamųjų nustatyti dar nepavyko. Reporterė Kristina Ragauskienė, Panevėžys.